Tavo laidas dings. Tavo dings, tavo laidas. Kaip, ar gerai? Ar gerai? Taip. Kokius stilius jūs esate? Tai apie rungtynės, kaip vertinat? Taip, šiandien žaidėm su geru priešininku, Europos taurės lygio priešininku. Aišku, jie tai ir įrodė savo jėgą prieš mus. Manau, kad pralošėm per pirmus du kelinius varžybas. Ir pralošėm, man to, kad per pirmus du kelinius padarėm 11 klaidų. Ir tos klaidos buvo labai skaudžios, kurie iš karto sumetė greitus puolimus, lengvus taškus. Ir be abejo negalėjo produktyviai užpulti centrai. Buvo žaidžiama per centrus, jie gaudavo kamuolius, bet žaidimo vienas ant vieno nebuvo. Manau, produktyvaus. O antroji pusė, taip sužaidėm apylygiai, ten kėlinį ten po du taškus pralošėm, bet visi reikalai buvo išspręsti per pirmus du kėlinius. Kaip jūs manot, kokia buvo priežastis tokio prasto starto, kai Neptūnas 11 taškų be atsako vienu metu pelnė? Matote, mes kol kas dar irgi nesame Neptūnas, kai mes būsim jų lygio, tai mes gal irgi taip galėsim sportuoti, bet kol kas mes esame, kas esame. Mes dirbame, stengiamės. Šiandien paprasčiausiai sužaidė Neptūnas labai gerai, manau, sužaidė, gerai pataikė ir pataikė visi žaidėjai, iš visų pozicijų pataikė. Pas mus pataikymo, kaip minėjau, nebuvo, nei iš toli eilė žaidėjų negalėjo pataikyti, aišku, Neptūnas gerai dengėsi, negalėjo įsimesti ir centrai nesužaidė savo žaidimą. Kodėl stringa puolimas, sakykime, bėgiojam? Todėl, kad bėgiojam, taip savo. Taigi mes nieko nedarom, taip savo bėgiojam, kaip jūs klausėt. Todėl jis stringa. Kaip paklausė, taip ir atsakiau. Žaidėjo gal trūksta, ar kaip ten yra? Žaidėjo, nu tai eikite pašnekėti su remėjas ar su savivaldybė, gal duos pinigų, ar žaidėjo. Aš jų negimdau turbūt, tu žaidėjai. Jie neiš nieko neatsiranda, tie žaidėjai. Mes žaidžiam ir žaisim, manau, su tai žaidėjais, kurie yra, kokie yra mūsų resursai, tokie yra. Čia mes galim daug ką galvoti, žaidėjai, tas ar anas, bet yra šiai dienai tie ir, manau, bus šiai dienai tie žaidėjai. Jie žaidžia kaip gali, jie žaidžia, stengiasi. Galima pasakyti, kad jie nedirba, bet aišku, yra kažkur tai kažkiek riboto meistriškumo. O pora žaidėjų šiandien nežaidė, tai kas, kokios priežastys serga ar kas? Ne, nesarga. Tai buvo mano sprendimas. O dėl kokių priežasčių? Nežaidė? Dėl to, kad mano sprendimas toksai. Komentuokit tai su Nimblė žaidimu. Nimblė šiandien jis nesužaidė savo varžybų. Aišku, sunku jį apžaist, kaip prieš jį visą laiką gynybą dvigubino aukštai, kuris negalėjo įsimesti savo metimų. Jam sunku žaist. Aišku, blogai jis nepadavė šiam perdavimu, kur turėjo paduoti, nes aš jam sakau, kad tu turi pirmiausiai, kaip į žaidėją, žiūrėti perdavimą paduoti, o ne mesti. Šiandien nebuvo nei to, nei to, o gynybui sunkus su jo žaist ir Neptūnas. Tai žino, Juvingas centravo prieš jį, turbūt yra skirtumas, kur Juvingas, kur Nimblė. Aišku, mes ten buvo spragos gynybui tose vietose. Ačiū. Prašau.